Bet į Rietavą dabar negaliu pasakyti, kad ten iš tikrųjų turėjo būti, ar ten buvo iššauktas jo paties surežisuotas. Nes esmė tame, bet dabar, kiek aš žinau, iš spaudos, iš bendrų, iš bendrų kontekstų, kuriuo menus ir bendrauju su tai, tai jinai nepasiekė to tikslos, bet ir nepasiekė to savo draugus, bet Rimgaudus. Galima tokį prielaidą daryti, kad tą mašiną jis išsinomavo vien dėl to, kad galėtų ją persikiuoti, jinai neatpažintų tos mašinos ir tiesiog galėtų įsitempti. Jei mašinas, bet... Mhm. Gavusi taip, kad jinai buvo įsodinti tą mašiną. Per prievartą, aš taip įsivaizduoju, bet nu, nusivežta jinai buvo, bet į Tauragės, bet telefonas buvo geras. Čia visi artimieji, taip toliau staminam, buvo geras signalas, jisai tas telefonas buvo juos įjungtas, bet jo paties buvo išjungtas. Vat, ir kaip gavusi šiandien rytės, bet ten kriminalinė policijos darbuotojai rado jos kūnas, bet būtent tam nuomotam automobilis. Jisai parašęs atsisveikinimo laišką, bet aš turinį nežinau, bet ta kriminalistai, kad radė namuose pas jį Tumo Vaižganto gatvėje Tauragės, kur jisai gyveno atsisveikinimo laišką. Koks to laiško turinys, negaliu pasakyti.